Mylimieji, čia mes esame dabar gyvoje šventovėje. Rojaus trejybės aš esu vardo gyvoje šventovėje. Mūsų religija yra gyvoji, apreikštoji. Ne mes ją sumastėme, mums ji buvo perteikta. Perteikta iš mūsų tėvų. Kas yra religija? Tai nėra vien tik tai tas ryšys per atsivirimą toje gyvojoje komunijoje. Religija tai yra gyvenimas kūrėjų. Jis yra energijos šaltinis ir centras, meilės, visų amžinųjų vertybių, gėrio, grožio, gailestingumo, teisingumo. Ir jis visą įvelka į meilės erdvės virpesių lauką. Mes esame mylimi, kad mylėtume save ir vieni kitus. Jeigu mes esame nepatenkinti savo kūnu, reiškia, mumisi yra baimė. Mes turime mylėti tą kūną, nes tai yra kūrėjo mums padovanota laikina priemonė šitame pasaulyje kurti gėrio šviesos darbus visų geroviai. Kaipgi tada galima turėti priemonę, kurios nepamilti? Tai kvailystė. Bet žmonės labai dažnai nepatenkinti. Nepatenkinti tai vienu ar kitu savo fizinio pavidalo kauburėliu ar priešingai įduba. Mes turim nuostabų žmogišką kūną. Ir turim jį valdyti dvasinę galę, dvasinę energiją. Bet mes negalim jo valdyti, nes mumise yra daugybė baimių, kurios neleidžia mums net bendrauti su apvaizda, nes mes nepasitikim apvaizda. Mes nesam įpratinti prie bendravimo. Apvaizda mums stengiasi įvairiais būdais apreikšti save, kad neišgąsdintų mūsų. Formuoja mūsų aplinkybės, kad mes susimastytume, kodėl būtent jos tokios yra mums. Mūsų tėvai, mūsų visų tėvai, rojaus tėvai, padovanoja mums likimą pasiekti juos, rojuje, visos kūrinijos geografinėme centre, mūsų gimtuosiuose namuose. Bet visas kelias tai yra ilga, milžiniška kelionė. Ir jos metu mes turime nuolat įveikti daugybę iššūkių. Įsisavinti juos. Ir įsisavindami mes turime patirti pasitenkinimą. O baimė trukdo visą šitą kelionę paversti pasitenkinimo kelionę. Pasitikėti pačiu tėvu ir motina, kūrėju. Pajausti tą palaimingą būseną, kad mes esam orus jų sūnus ir dukros, mūsų tėvų. Visos kūrinijos tėvų. Kokia tai yra palaima? Pajausti šitą teiginį savojų gyvenimu. Aš kada žiūriu į žmonės, aš matau, kiek jie turi baimių. Ir urantai turi baimių. Tai yra kančia, ne gyvenimas. O gyvenimas su kūrėju be baimių yra laisvė kūrybai. Tai yra nuostabi šviesa, nuostabi harmonija, kuri viešpatauja viduje. Tuose laisvas nuo baimių. Yra gera. Gera ir jauti pasitenkinimą. Kada mane kelia kūrėjas vis aukščiau virš šitos planetos, šita planeta, man atrodžiusi anksčiau tokia milžiniška, dabar yra tiek sumažinta, kad aš ją žiūriu iš kosminės įžvalgos. Ir ji yra kaip aguonos grūdelis.
ir dar šitoje planetoje turėti baimę, tai čia yra kvailystė, didžiausia kvailystė, kokią gali žmogus patirti šitame pradinėme pasaulyje. Jis atstumė meilę, atstumė kūrėją, o baimė apkabinės gyvena nuo ryto iki vakaro. Gyvena ritualais, gyvena savo negyvom tradicijom. Ir bijo šviesos, bijo meilės, bijo laisvės, bijo to išsilaisvinimo. Nors politinė prasme, jis liežuviu plaka, laisvė, laisvė, Lietuva savarankiškai nepriklausoma. Baimė apėmusi visus politinius lyderius, nors jie nėra lyderiai, jie kaip tik yra outsideriai. Nes jie nežino, kur vesti tą, kas gyvena šios šalies visuomenėje. Baimė. Nesuprantamas reiškinys mūsų angelams, serafimams. Dėl to mes ir negalim su jais užmegsti ryšio, nes mes bijom savo egzistenciją, varganą egzistenciją, net ir milijardus turintys yra vargšai dvasioje. Čia yra pasakymas ne metaforinis, bet yra tikras, gyvas. Vargšai dvasioje. Jie pilni baimės. Baimės dėl savo milijardų. Štai žiūrėkit, kaip jie kiršina Venezuelą. Žmonės kiršina vienu su kitais. Amerikiečiai, politikai. Tas Trumpas, jis yra kiršintojas. Ir visi pasiduoda tam kiršinimui. Mūsų Grybauskaitė tokia pat kiršintoja. Žiūrėkit, kaip jį loja prieš Rusiją. Pati neatskleidusi savo biografijos, patekusi į valdžią nežinia kokiom priemonėm, pažeisdama įstatymą, nuslėpusi savo biografiją. Ir dabar ji drįsta kiršinti žmonės, kad žmonės nemylėtų Rusijos, kad ją laikytų priešų. Tai yra baimė. Baimė jos viduje. Ji kaip kūrėjo dukra yra mylima. Bet ji pati užsivėrusi nuo kūrėjo ir gyvena tada baimėje. Tada negali patirti šviesos. Ir nežino, kur vesti tą Lietuvą. Visi iki šioliniai Lietuvos lyderiai ir pasaulio lyderiai gyvena baimėje. Gyveno tie, kurie anksčiau buvo, gyvena šiandieniniai. Ir ateityje gyvens dar labiau apimti baimės visi pasaulio lyderiai. Dėl to sujaukta visa žmonija bus dar daugiau. Ir visą tai atsilieps net orui. Ta prasme, kad audros didės, uraganai, viesulai stiprės, dažnės, apims didesnės teritorijas, sniegynai bus ir šalčiai neįprastose vietose, dėl to, kad žmonės gyvena baimėje. Jeigu būtų žmonių širdyje meilė, kurėjo meilė, čia būtų nuostabi, subtropinė klimato išraiška. Mes turėtume nuostabų žemėje rojaus kampelį. Brolystė tarpusavio santykiuose ir puikus klimatas visoje planetoje. Visoje planetoje, kartoju, nepriklausomai nuo tos juostos, kurioje jie gyventų, visoje būtų panašus subtropinis klimatas. Ir tai priklauso nuo va, čia esančios širdyje meilės. Žmogus yra, ne veltui aš jums pradėjau mokyti, kad mūsų tėvai yra mums kūrėjai. Mes esam bendra kūrėjai su jais. Jie mums kuria meilės virpesiais
gerbuvį mūsų viduje, kad mes tą gerbuvį atkartotume savo veiksmais visų šviesos labui, kaip bendra kūrėjai. Tai argi mums, mūsų mylimiausi tėvai, sudarytų žiemos ar potvinių tokias sąlygas, kad žūtų nors vienas mažylis. Meilė šitaip nesielgia. Reiškia ir mes, būdami bendrakūrėjai, turime atverti save. Atverti, kad ištirpintume baimę. Ir šituo mes įsivaduosim iš visų kūno ligų. Iš to nepasitenkinimo, kad mums kūnas nepriimtinas kažkuo. Ir tada mes jį pradedam darkyti įvairiais žiedais, sauskarais, tatuiruotėm. Ir dar ką aš pastebiu, pastaruoju metu, jau keletą metų, išplitęs reiškinys. Kada kas nors pavyksta, tai sumuša ar delnais, ar kumščiais, vienas kitam, sugniaužti kumščiai. Ir jie nesuvokė. Tai yra išraiška baimės. Tai yra iš esmės silpnaprotystės išraiška. Nes kumštis yra agresija. Kūrėjas mums duoda meilę. Mes, reiškia, turim, jeigu priimtina koks nors pasiekimas ir norim išreikšti savo pasitenkinimą, apkabinkim. Kas yra apkabinimas? Tai išskėstos rankos ir atviri delnai. Tai yra meilės išraiška. Atviras delnas – meilė. Kumštis – agresija. Agresija ten, kur yra nepasitikėjimas kūrėjų. Nusigrįžimas nuo kūrėjo, o savyje yra baimė. Ir be atrasto savyje kūrėjo, tie delnai gniaušis vis stipriau ir kiečiau. Aš jau matau, kaip tą daro įlipusios ir panelės į troleibusą. Aš matau, tėvai su vaikais taip daro, su mažyliais, moko šitaip su kumščiu suduoti. Tai yra mokymas agresijos. O kūrėjas myli visus. Myli. Kad jūs būtumėte ne tik atvirais delnais ir išskėstomis rankomis apglėbę, kaip mes sakom, mes apglėbėm visą kūrinyje. Bet kad jūsų širdis būtų atverta, mes sakom, atverk širdį. Kas tai yra atverk? Reiškia, yra atviros ir rankos, ir širdies duris. Juk ir Kristus prieš 2000 metų sakė, aš belęs į kiekvieno širdies duris. Kas jas atvers, į to vidų aš ir įeisiu. Atverkit save kūrėjai. Atraskit kūrėją. Be šito tragedija laukia ir Lietuvos, ir pasaulio. Iš manęs jūs šitą sužinot. Ne iš bažnyčios. Bažnyčia nemoko atvert širdį, atrast kurie savo viduje. Šito moko tik aš vienas pasaulyje, Urantijoje, nes mano tokia yra misija. Aš šito mokau, sakydamas gyvąjį žodį iš kurėjo tiesiogiai, be knygų, be vadovėlių. Net ir išvertęs Urantijos knygą, priėmęs apreiškimus. Aš gaunu tą žodį, kurį aš turiu jums pasakyti. Jūsų labui, ne mano labui. Mano labui aš jau turiu kūrėją viduje, kuris mane moko. Ir ypač va čia, šią savaitę moko, aš pajutau tą galę dar didesnę. Kūrėjo man suteikiamą galę, kad jūs veščiau į šviesą. Jums visus. Nesvarbu, kokia jūsų religija, kokia jūsų rasė, kokia jūsų tautybė. Jūs kiekvienas esat mano vedamas į kūrėjo šviesą, tiesą, gėrį ir grožį.
Nors jūs šito galit nepripažinti, galit prieštarauti, bet be manęs jūs pražūsit. Tai yra tokia kurėjo man suteikta misija. Atstovauti kurėjui šitame pasaulyje. Mokyti jūs, kaip atrasti be navigacinių priemonių kurėją savo viduje. Štai dėl to mes ir turim šitą gyvąją šventovę, kurios anksčiau juk nebuvo. Nebuvo. Dabar yra. Tai reikėjo man žengti pirmą žingsnį, ją įkurt jūsų labui, kai aš net jūsų nepažinojau. O dabar aš jūs pažįstu. Ir jūs jau norite ateiti į šventovę, nes atveda kurėjas, kada jūs atveriat širdį. Atveriat širdį kurėjai. Ir tada yra gyva energinių virpesių iš kurėjo banga jūsų širdyje. Ir jinai čia atveda. Bet jinai aplinkos taip pat yra veikiama. Ir kada aplinka stipriau jūsų spaudžia, jūs išsigastat, tada juntat mažesnę meilę savo viduje. Į šventovę nebeteinat ir jūsų gyvenime atsiranda kiti interesai. Ir tie interesai, labai dažnai jūsų klaidina. Jeigu tik tai jūs nustojat žvelgt į kurėją savo širdimi, žinokite, laukia bėdos jūsų asmeniškai ir jūsų šeimos. Kodėl? Todėl, kad jūsų viduje krito energinis dažnis tų virpesių, kuriuos anksčiau gėrėt iš kurėjo ir ėjot į šventovę. Darėt gėrio darbus visų šviesos labui. Kiti interesai jūs patraukė, suviliojo. Laukit pasekmių. Kurėjo evoliucija sumanyta tam, kad mes gyventume visų šviesos labui. Visų. Mano mylimieji, žodis visų lietuvių kalba reiškia ne savo šeimos narių. Visų. Visos žmonijos labui, visų tautų ir rasių labui, visos kūrinijos šeimos labui. Ir ten nenumatyta baimė. Nenumatyta. Tai yra laukinio evoliucijos etapo akimirka. Jeigu jūs turit baimę, žinokite, esat laukinio etapo akimirkoje. O jūs gesat 21 amžiuje, na, netinka jums baimė. Nedera prie jūsų kūno ir drabužio. Reiškia, jūs turit vieną išeitį. Pripildyti save, kurėjo meilę, o meilė ištirpina baimę. Tirpinkit ją, veikite visų šviesos labui. Veikite. Meilė yra gyva veikloje. Nėra veiklos, meilė apsiblausia. Apsitraukia voratinkliais ir pelėsiais. Ir vėl ateina pasekmės ir kūnai, ir jūsų dvasiai. Ji nustoja švitėti, spindėti. O kūnai prasideda ligos, kančios. Taip, kad mano mylimieji, alternatyvos kurėjui nėra, net ir ateistams. Tai džiugi žinia. O visai kūrinijai yra nuostabi mums skirta žinia. Kelionė su kurėju meilės virpesiuose. Kelionė patyrimuose. Kelionė mus visą laiką nustebinanti.
Mane vakar nustebino apvaizdos pasireiškimas. Krovio akumuliatorių mašinos. Ir pakrovėjas nedidelis. Aš jį uždariau su kapoto dangčiu variklio skyriuje. Reikia atidaryti ryte. Neatsidaro. Neatsidaro tas kapotas. Dangtis variklio nepasikelia. Vargau apie valandą laiko. Juntu, kad kabliukas kliūna, sklendė, niekaip nepasistumė. Ir kabliukas neatsikabina. Ir galvoju, ką man daryti? Kaip atidaryti? Nes aš užstatęs duris gražia sunaus mašina, kurios akumuliatorių prieš tai pakroviau. Nuėjau į namus, atsisėdau kaip rūpintojėlį, susijėmiau galvą panarintą į delną ir pradėjau melstis. Sakau, padėk tu man atidaryti tą kapotą, nežinau kaip atidaryti. Kviesti ten iš serviso ar dar kažką daryti. Pasimeldžiau ir nuėjau. Su vienu pirštu paspaudžiau ir atsidarė tas klastis, pasikėlė kapotas. Ir žiūriu, tas laidas, kuris yra pakrovėjo, tiesiog buvo užblokavęs tą kabliuką. Ir aš jo negaliu pasiekti. Apvaizda. Transformavo. Atrodo, kaip patepė su alyva. Šipsojausi, džiaugiausi ir dar kartą tai paliudija. Apvaizda veikia. Bet tik tai tada, kada tu nuoširdžiai to prašai. Nuoširdžiai, kai tau nebeegzistuoja niekas kitas. Kai aš mėginau savo pastangom viską padaryti, neužteko tų pastangų ir išmanimo neužteko. O išmanimas tai išmintis. Tai ir kreipkis į kūrėją, kreipkis iš karto. Jeigu kažkas nepavyksta. Tai va, mano mylimieji, gyvenam nuostabų šitame pasaulyje gyvenimą. Tad ir gyvenkime visų šviesos ir gerovės labai. Meilė su kurėju. Tada jūs būsite visi gyvi, orus, kurėjo sūnus ir dukros. Taip kaip jis ir sumanė. Kad veiktumėte per visą amžinybę veiktumėte visų šviesos labui. Amen.